Na ką gi, sveiki, čia visi su Midžekis, todėl aš Muškutis ir šiandieną darysiu tokį kaip guide, kaip pradėti žaisti Russian Fishing 4. Tai va, pradžioje, kai susikūrė akauntą, viską būsit, atsidursi čia va, rašys tutorial, spausit čia, ok. Tai va, su VSD mygtukais kaip per visus žaidimus galėsit vaikščioti, su F raidė galit įsijungti prožektorių. Tai va, nueinam dabar ant šito tiltelio, spaudžiam į raidę, pasiimam meškerę. Ir tada su minusu ir pliusu galim gylį daryti. Jo, turim nusistatyti dabar 1 metrą. Rašomu. Gerai, tada parodo, kur užsimest. Jei paspaudė mygtuką pelytės, galim užsimesti. Ir jau paspaudė, matėt, užsikrauna dar žalias, tai tipo toliau užsimesit. Norit, kad greičiau jisai užsikrautų, gali dar šiftą paspausti. Tai va, dabar užsimetę laukiam. O žuvis užkimba, tai kai plūdė pajudina, iš šoną bal arba ne, arba matėt, panėrė. Dabar kai užkibų žuvis buvo. Gerai. Ne visada plūdės pasikerta. Kaip ir ant dugnies, su Z raidė galit prisizuminti. Ir dabar tiesiog reikia mums dar palaukti kibimo. Na, matot, turim. Va, ir nutrūko vis tiek. Bandom per naujo. Gal šį kartą pakirsim. Gal va. O, turiu, žiūrėkite. Galit šonu tai padarydami pakirsti. Va, ratanus. 35 gramų. Čia kaip paspaudė mygtuką, jis pasimsit savo, o release, tai tipo paleisit jį. Tai va, dabar su tos ištrinimo mygtuko, tipo backspace, galit padėti meškerai backpacką, tipo į kuprinę jūsų. Tai va, dabar nueinam prie šito namo ir pasirenkam, ar norim su I ilgą raidę gausim dar vieną plūdnę, o su G gausim spiningą. Tai va, galit pasirinkti, ką jūs norit, pavyzdžiui, aš gal norėčiau visai spiningo. Na, pasiimimo spiningą. Dabar paspaudžiam SC escape mygtuką, paspaudžiam on cottage pond ir paspaudžiam mosquito lake ir tada travel. Tai dabar mes tiesiog nukeliausim į mosquito lake ir tipo kaip ir kitą ežerą. Kuo daugiau lygių pasikelsim, to didesnį, pavyzdžiui, lygio galėsim mepai, naujo žuvis bus, didesnė žuvis bus ir panašiai. Gerai, atsiradome mosquito lake. Dabar nainam va čia va prie fish market. Atsidarom jį su R-raidę. Paspaudžiam ant žuvies ir galim sell, arba jei norit tiesiog bus daugiau žuvų, paspausit šitą mygtuką ir visas žuvis pažymės. Dabar tada paspaudžiam sell, buvom pardavom savo pačią pirmą žuvį. Dabar nueinam į tackle store, tipo į parduotuvę, ir mums reikės nusipirkti dzikų, tai tipo maggots, tokie kaip kirminai. Dabar ant R-raidę paspaudžiam ant parduotuvės prie, spaudžiam baits, maggots ir galim nusipirkti biškį. Tai va, dabar galim užsidaryti, N raidę paspausti. Paspaudęs N raidę, nuėkim kur wet bread, paspauskim ant bread ir paspaudžiam ant šitos duonos ir paspaudžiam make. Čia pagaminsim savo pirmąją duoną kaip ir. Tai va, buvom galim procentų biški. Dabar šia iščeinam. Dabar galim nuėti vending rivaletą. Taigi, dar viena upė čia bus. Va čia va, geriausia matote yra spinigauti. Jūs matote, va, yra tokios žvaigždutės, pavyzdžiui, va čia va. Moskito leikia, o geriausia ant plūrės gaudyti ir ant dugnyjas, o čia ir matot ant spiningo vienas su kablis su pusė žvaigždutė, o čia spiningui 5 žvaigždutės, tai va, dabar nueinam. Gerai, čia atsiradė, mums išmeto šitą mygtuką, tai va, šitas tutorials gali parodyti po su spiningu, tai va, mes jį padarysim, tai va. Dabar turim, galim prieiti prie, va, šitos upės turim, pavyzdžiui, va, prieėm ir tada paspaudžiam į raidę. Pasirenkame savo spiningą. Paudžiam pick up. Pasidarom mūsų friction break su scroll wheel, tipo su to mygtuku, kur va, tipo pelytės viršui, tipo pakeliu. Nusistatom iki 25. Tada handle iki 10 rašo pasidaryt. Ir tada, ką darom, tiesiog metam savo blizgę paspaudę mygtuką. Ir tada po biškį traukiam. Ir tada lauk turim, kol užkips mums žuvis. Tai va. To ištrauksim šitą žilką greit, nes mums sakė, tai buvo permest reikia. Tai va, greit išsitraukiam. Gerai, pasidarom. Aš nueisiu į kitą spotą. Sakau, ai, ne, nėra čia greit. Nu, tai vien žodžiu metam į tą pusę, va, matot, rodo, kur reikia mums numest. Bum, pataikim. Ir dabar tiesiog traukiam. Ir su shiftu, jei norit, galit va taip greičiau traukti, matot, bet žuvį, jeigu norit pagauti, traukit be shifto, dažniausiai užkimba.
Dabar turim kaip žuvį paspauskit dešinį pelytės mygtuką, tai iškels meškerę ir tiesiog traukim. Bum, pagavom 438 gramų ešerį, kas yra labai gerai pradžiai. Tai va, kaip ir jau baigėm šitą. Tai va. Ir jo, dabar galim va čia nueiti į fish market, galim jį parduoti, va 1,40 silverio sudarbam. Va čia yra kavinė, tai kavinė kaip veikia, pavyzdžiui, matot, čia yra laiko, pa kiek laiko pasibaigs. Matot, va reikia vieno, pavyzdžiui, river muscle 90 gramų, jeigu jį priduosim, matot, gausim 7 pinigus, tai va. Dabar mes nueisim atgal į moskito leiką ir ten parodysim kelias geras vietas. Tai va, atsiradome mes dabar moskito leike. Tai va, dabar aš ką norėčiau padaryti, tai va, žiūrėkit. Jeigu matot šone kairiai pusėje, reikia valgyti, energija toks dalykas yra, bet kol kas su energija padarysim kitą epizodą. Tai va, yra Field Kitchen, galit kas 24 valandas šiandien mokamai pavalgyti, va matot. Ir dabar nueisim, jeigu, tipo, reikės toliau pavalgyti, o dar negalėsim iš ten valgyti, nes nebus pasibaigus 24 valandas. Galim nueiti į grocery store ir, pavyzdžiui, aš paturiu nusipirkti pradžiai kokių morkų, va, 10 morkų, 3 pinigai. Ir jas galim 7 kartus vieną suvalgyti, tai kas yra labai gerai, ilgai galėsim valgyti. Ir dabar parodysiu jums kelias geras vietelės. Tai va, dabar, bet aš norėčiau nusipirkti, nes vieną tokį dalyką, tai va. Pirma, paspaudžiam dabar U raidę, paspaudžiu U raidę, galit nusinešti į vienetą, ar į kokią dvejetą, ir su ta paspaudę skaičių galit iš karto įsimti meškerį. Tai va, matot, dabar turim tokį kabliuką, kuris yra labai labai pigus. Tai va, aš tai ką daryčiau, tiesiog nueisiu dabar į hooks, pasirinksiu šitą kabliuką už 3 pinigus, pavyzdžiui, ir nusipirksiu kokį S10 ir jį dadaus dėsim. Nes kuo didesnis kabliukas, tuo didesnė tikimybė ištraukti didesnę žuvį, bet tik tai net jinai didesnė bus, bet už tai jum, kai gali netaip gerai kipti. Tai va, dabar aš galiu, šiaip norėčiau visai, kad jum parodyt, galėsiu to nusipirksiu greit žemėlapį. Va, gali nueiti į administrator, va čia yra žemėlapis už 3 pinigus, pigus. Tai va, su M raidė galit atsidaryti žemėlapį ir galit matyti visą mapą. Tai va, aš dabar eisiu į tą vieną vietą ir aš jums toj sugrįšim. Taigi, atėjau į tą vietą. Dabar, matot, dešiniai pusėje pačioje yra koordinatės 35, 49. Šitose koordinatėse žvejosim ir žemėlapį yra va šitoj va vietoj, ta vieta. Tai va, matot, čia yra mūsų, kur mes atsiradė, kur visas parduotuvės, tai va čia va taip apėjau viską. Ir atėjau iki čia. Tai va, dabar paspaudžiam vienetą, išsiemam savo plūdę ir užsimetam. Aš tikiuos, jo, pasikeičiau kabliuką. Gerai, dabar galim tiesiog, va matot, kai kur nestovi plūdė, nes gali būti, kad gyra nėra. Va matot, žemėlapį, va, 50 cm gylis. Tai va, turim pasimažinti. Pasimažinsiu aš iki kokių 40 ir bandysim man 40 gaudyti. Tai va, užsimetam. Ir dabar tiesiog mums reikės laukti kibimų. Gerai, matot, kaip pradėjo iš karto. Tai va, šitas vieta yra labai gerai, čia didelių karosų galit pagauti, žiauriai daug trofėjų. Aš esu video padaręs ant šitos vietos, pagau 3 trofėjinius karosus per vieną naktį, bet tada gaudžiu negdau, tai aišku, ant dugninių. O su dugninėm mes biški paskui tik tai pradėsim. Kol kas gaudysim su plūdė, nes kol kas pinigų nelabai turim, o sutaupysim pinigų ant dugninės, kol kas gaudysim su plūdė. Tai va, matot, kimba, jinai prinerginėja taip. O kai užkimba, arba neša į šoną ją, arba tiesiog visą sunyra į vandenį. Tai va, matot, dar vis čia viena kimba. Va, matot, neša. Va, nepakirtau. Bet va, matot, visą plūdę mano nešė, tai reiškia, jinai užkibus buvo, tik tai aš nepakirtau. Tai va, daugiausia šansų, kad pakirst yra tiesiog šonų patiria, padaryti su savo meškere, va, tai va, šoną. O kai į viršų taip kerti, yra šansų daug pakirst, bet man kažkaip šonų daugiau pasikerti. Aišku, labai stipriai tai ten nereikia, bet biški tai padarai, va tai va, pukšt ir viskas, turėtų pasikirst. Tai va. Gerai. Po biški kimba, kaip matot. Žiūrėsim, pabandysiu dabar šonu, gal pasikirs va. Nes ne visada šį pasikirta ta žuvis. Kartais būna jinai iki galo neužkibus, arba tiesiog nepasiseka pakirst. Tai matot, va, prinerdinėja, va, turim. O matot, pakirtau. Varatanas. O palaukim. Čia kartais būna tokį, pa šitą rodą, tai reiškia, tiesiog palaukit, nes kartais būna pastringa, va, 128 gramų ratanas. Chinese sleeper.
Jo, 30 exposure, 0,4 procentų. 0,2 procentus, gal iš viso turim 0,4. Tai va, su tais procentais paskui daug dirbėsim, nes dabar kol kas mums nelabai jų reikia pradžiui, nes kol turėsim ugnies, gaudysim tiesiog su gausu blūdę. Tai kol kas nereikia. Tai va, dabar užsimetam ir lauksim toliau kibimų. Matot, man plūdė bandė nešt, bet nepakirto. Tai va, galit su B raidę paspaudę, nereikia net inventorių tiesiog eiti ir pakeist masalą, tiesiog galit B raidę paspaudę palaikyt ir galit B pasikeisti kitą masalą. Tai paspaudę palaikot ir paspaudžiat ant to masalo ir atleidžiat B. Tai va, aš noriu, pavyzdžiui, pabandyti ant zykų pagaudyt ir pažiūrėsim, kaip man jų seksis. O, žiūrėkit, kaip neša mūsų plūdė, matėt? Opa, žiūrėkit, kažkas geresnė, va. Šapalas. O, žiūrėkit, turim šapalą. 888 gramai, va. Iš karto antrą lygį pasikėlėm, 277 XP. To, jeigu didelis šapalas, jums gali viską nuplėšti. Tai va, matot, va, gavom iš karto 0,2 procentai, kuo didesnė nauja, ir, arba nauja žuvis, tiesiog gaunu daugiau procentų, bet pradžioje galima sakyti, iš visų žuvų tiesiog gaudinėsit. Tai va, ir matėt, buvo tokia pačioji linija. Tai va, jeigu neužeina už raudono, tai pa jau visą užpildo tą liniją, jums viskas, tiesiog viską nuplėš arba sulaužys meškerę. Tai yra arba nuplėš, arba sulaužys meškerę. Tai va, šita žuvis buvo stipri, kai matėt, man iki oranžinio nedėjo. Tai va. Taigi, gerai. Kaip ir manau, baigsiu epizodą, nes jau visai ilgas, manau, išėjo. Tai va. Jo. Kai lauksit, galit laukti kito epizodo, kuris bus, turėtų būti rytoj arba poryt. Ir kitą epizodą, manau, jau būsiu biškio susitaupęs pinigų ir, manau, pradėsim jau gaudyti su dugnyne ir, manau, pradėsim ten visokius jau kaip ir gamint procentus kelti savo ir panašiai, apie tos kalbėsim dalykus. Tai va, dabar, na, į Fish Market galit va parduoti žuvį, va 4 pinigai iš viso. Kavinė va, matot, čia nesliperių reikia, pavyzdžiui, šapalo reikia. Va vieną mes turim, bet reikia trijų, tai ir va gautume 30 pinigų. Tai va, dabar galim nueit parduoti greit, su šito mygtuku, matot, iškart viską galit pažymėti. Ir paspaudžiam sell ir va, bum, parduodam savo žuvį. Tai va, žiauriai ačiū, kad žiūrėjot, su mumis buvo Šmeškutis ir susitiksim kitam epizode. Ate!